norėtume jūsų paklausti, kaip iš religinės pusės, kaip bažnyčia pateikia, kas tai yra šeima, kaip tą modelį supranta ir ar tas modelis, lyginant su ankstesniais laikais, yra pakitęs dabar ar ne? Jau kaip Dievas sukūrė, tai gal mes jau nebandykim taisyti, nes jeigu atsimenat, kam teko skaityti šventą raštą, tenai rojui, kai pirmieji tėvai prilindo prie pažinimo medžio, ir paskui Dievas jau, taip sakant, nusigando, sako, kas bus, kai jie prieis prie gyvybės medžio. Kas atsimenu, nu, pažinimą žino, kiek mums davė visokių dalykų. Hirosimoje atominės bombos, visokios lygos užkrečiamos, nu galų gale visi karai, tai yra mūsų pažinimo vaisius. Pažinom fizikos dėsnius, su kuriais gerinom žmonių gyvenimą ar naikinom. Ava. Ir paskui yra sekantis, dėl to Dievas ir ištrėmė žmonės iš rojaus, nes pamatė, kad eis prie gyvybės medžio, pradės manipuliuoti su gyvybe tai, ką mes iš tiesų dabar ir bandom daryti. Vat, visokie klonavimai, visokie eksperimentai su žmonėm. Ir bažnyčia bando visgi muštis. Nežinau, ta avelė Doli turėjo kiek 60 savo dar kitų variantų. Jeigu mes tai pradėsim žaisti su žmogumi, vadinasi 60 nužudom, o tą 61 paliekam. Tai čia iš viso, tai žinot, tada vokiečių koncentracijos stovyklos, tai dar visai humaniška įstaiga buvo. Tokiu atžvilgiu gaunasi tikrai taip. Svarbu tik tais gražiai visokiais konstituciniais ir visokiais kitokiais senaitais paragrafais prisidangstyti ir vykdyti visgi, nu, siaubingą tą žmogaus genocidą. Čia jau tikrai, taip žodžiu prasme, eina kalba apie genocidą, nes mes jau lendam į genetiką. Tai jau yra klausimas grinai apie žmogaus. Ir, žinot, fantastai, kurie labai daug ką išpranašauja, taip ir kalbėjo, kad žmonės manipuliuodami su šitais dalykais galų gale padarys taip, kad pasidarys nebevaisingi. Kiek pas mane čia atvažiuoja iš Šiluvą merginų, pavyzdžiui, kurios skundžiasi, vat, žioplabuvau, pasidariau abortą, nebegaliu turėti daugiau vaikų. Įsivaizduojat, tai viskas, aš nežinau, merginai, žinot, tas durnumas tai praeina, paskui iš tiesų sukyla tie visi motiniški jausmai, tu nori turėti, bet tu nebegali, viskas. Tai yra, nu, siaubas, taip, kad aš, pavyzdžiui, be rankų būčiau, dar kažkas, per savo durnumą grinai susigalvau, bambioškę pasidariau, nutraukė rankas, tai siaubas būtų. Na, o bažnyčia, kaip sako, pats Dievas yra šeima. Tėvas, nu, sakytumėm, saliginai tėvas, nes iš tikrųjų Dievas yra dvasia, jis neturi nei vyriškumo, nei moteriškumo, bet, kaip sakant, turi viską vienoje vietoje. Žmogų jau sukūrė iš dviejų, ir vyrą, ir moterį. Tai vyras ir moteris, jie kartu sudaro žmogų. Santokos metu tampa vienu kūnu. Mokslininkai sako, lytinio akto metu pasikeičia informacija. Ir tada kūdikis perima iš abiejų, ir vieno, ir kito. Ir jie tą informaciją vienas apie kitą lytinio akto metu pasikeičia. Ir jeigu, pavyzdžiui, jeigu aš turiu antrą žmoną, tai mano kūdikis su ja gali turėti pirmos žmonos ką? Informacijos. Genetika nukeliaus. Ir gali būti visiškai panašiai į mano pirmą žmoną, arba į pirmos žmonos tėvus ir visą kitą. Net iki tokių dalykų. Bet čia, žinot, būtų atskira kalba, čia būtų jau daug apie ką šnekėti, jau grinai iš mokslinio taško. Taigi Dievas yra šeima. Tėvas, sūnus ir šventoji dvasia. Vyksta tas bendrystė. Bendrystė, kurios taip pas mus Lietuvoje šeimoje trūksta. Spėkit, pasaulyje kelintoj vietoj? Iš galo. Aišku, iš galo. Tik iš galo. Pirmoji. Pagal savo dėmesį vaikams. Vadinasi, vaikai gaunasi iš tiesų, kaip dabar kartais tenka, nu, tokiuose visokiuose nelabai geruose straipsniuose skaityti, vaikai yra šalutinis sekso produktas. Na, maždaug, žinot, kaip atidirbę leukocitai, tai kas tai yra? Nu, snarglėje, dar kokie, nu, tokie, va, tokiam lygmenį maždaug. Tai yra siaubas, aš nežinau, kaip tokiems žmonėms. Na, čia, žinot, protas, aišku, tokių dalykų negali sugalvoti, čia aš jau be piktosios dvasios, aš kaip kunigas tikrai čia nematau. Nes žmogui kažkaip atima protą, jis jau logiškai nebesugeba mąstyti. Nu, o fiziologiškai tai čia, nu, aišku, nu, matosi, gyvyras sukūrė. Dievas sukūrė žmonės kaip vyrą ir moterį. Ir bažnyčia laikys ir laikysi šitos nuostatos. Lygiai taip pat, kaip mes labai konservatyviai žiūrim į valgymą. Per kur mes valgom? Per burną. Jeigu nebūtume konservatyvus, gal ieškotumėm kitų skylių, bet aš manau, kad visgi reikėtų gal apsiriboti šitą. Valgyti tiesiog per burną. Tai yra pats nuostabiausias maisto priėmimo būdas. Ir iš tikrųjų mes vaikams skiriam mažiausiai 7 minutės per parą. Nieko nuostabaus, kad paskui tiek daug su tais vaikais yra problemų. Jie jaučia vakumą savyje. Meilės, švelnumo, stoka žmoguje gimdo agresiją. Tai yra psichologijos aksijoma. Ir viskas dėl to su tais vaikais neįmanomas išnikėti. Bet jeigu tu jiem nors truputį parodai meilės, švelnumo, supratimo,
jie keičiasi. Jie tiesiog akise keičiasi. Vat, paimkim mūsų stovyklas, kur vaikai atvažiuoja. Mūsų stovyklas vyksta pagal šeimos modelį. Du vyresni vaikai, 11-12 klasų geriausiai studentai dažniausiai būna, kurie jau buvę stovyklose, skautai, ateitininkai, dar kažkokie, kurie jau apšilė tuose visuose reikaluose ir tą jau švelnumo atsakomybės supratimo jausmą, sugebėjimą išklausyti, priimti, jau jie turi, išsiugdo savyje. O paskui jau mes va šituose savo vaikuose augdom, jau jie paskui būna vadovais. Ir tokie va du, berniukas ir mergaitė, vaikinukas ir mergina gauna kokius 8 pagal visas taisyklės iki 10 vaikų. 10 vaikų gali gauti. Ir su tais vaikais mazgoja, prausia, maudosi kartu, eina, vaikšto, šnekasi, apkamšo prieš miegą, jeigu reikia, išsiverkia ant pėties ir visa kita. Ir jie tada, tie vaikai, tuose stovyklose per tą vargšą savaitę, kartais gauna daugiau. Daugiau negu iš savo tėvų, kurie net tiesiog vaikui neturi laiko. Ciucikui laiko yra, mašinai yra laiko, telikui laiko yra, vaikui nėra. Peizažas, pripažinkit, nykus. Senatvėj, manot, kaip tie dalykai neatsiliepia? Atsiliepia, tai yra paskui viskas, vaikas pasamoningai keršyje. Pasamoningai. Jis paskui tų priekaištų, tėvams turi N plus K. Ir jie visi yra teisingi. Ir tai yra tiesa. Štai dėl to bažnyčia visom keturiom kojom už vyro ir moters sąjungą, nes kiekvienas vaikas visais atvejais, bent jau kol kas, kol klonavimo dar nėra, taip sakant, turi vyro ir moters, tėčio ir mamos visą informaciją, jis yra dalis vieno ir kito. Atimt, paskui žinokit, jau skausmai baisuliniai. Aš matau tuos vaikus, kurių, pavyzdžiui, ten tėvai išsiskiria, jie tada kovoja. Vėlgi, čia prasideda psichologija, prasideda pasąmonė. Tie vaikai keršyje, su kuo gyvena, tam ir keršyje. Pasamoningai. Nes jie turėjo teisę, ateidami į šitą gyvenimą, turėti tėtį ir mamą. Vyriškumo ir moteriškumo pradą, nes to reikia kiekvienam. Berniukas, žiūrėdamas į tėvą, mokosi, kokiu bus tėvu. Žiūrėdamas į mamą, jis mokosi, kaip reikės elgtis su savo žmona. Jis sako, jeigu nori sužinot, kaip tavo, pavyzdžiui, vaikinukas elgsis su tavimi, žiūrėk, kaip jis elgėsi su mama. Taip sakant, išmintis, ta žmogiška patirtis, tu tiesiog visus tuos dalykus sužiūri ir matai. Nes šeimoje iš tiesų vaikas paskui ir gauna tuos svarbiausius dalykus, jis gauna saugumo, ramybės, pasitikėjimo. Teko būti vaikų globos namuose, mes su savo parapijos vaikais buvom nuvažiavę ten per kalėdas, na ir paskui jau ko prašysi pas ten tą jau kalėdų senelį. Ir žinot, ko vaikai prašo, kaip jūs galvojat? Na, kaip jums atrodo? Bandykit spėti. Prašo mamos tėvų. Taip, sako, kad įsivaikintų. Jeigu jau ten mato, kad nėra, taip sakant, šansų, kad jau ten tie tėvai jau jų paims, arba kiti net nežino, kas jį, nežino net, kur tie tėvai gyvena, visa kita, va čia vienas dabar 19 metų sulaukė, pagaliau surado savo brolį, staiga netikėtai, sužinojo, tai jam, žinot, buvo džiaugsmas, euforija. Brolis turi šeimą, tai fantastika. Prašo tėčio ir mamos. Kai aš nuvažiuoju, klebonę gal paimsit pas save? Nu, ką aš ten visų, negali visų globos namų vaikų pasim pas save, nu, tai yra be šansų, neįmanoma. O jie nori. Jie nori, vat, kad tai būtų, vienas vaikas atvažiavęs, sako, taip tylu, taip faina, nieks nereikia, gali miegoti, kiek nori. Žinot, visi tos dalykus, kuriuos mes turėdami šeimą, tiesiog tai yra mums kasdienybė, mes jų neįvertinam tiesiog, neįvertinam. Ten tie vaikai tiesiog alksta ir labai dažnai tai būna, kad net ir šeimose būdami vaikai taip ir išlieka alkani, ko tėčio ir mamos. Pinigai, ten tie visi daiktai, gėrybės, jie vaikai paskui tų reikalauja vien dėl to, kad tada tu pirksi dėl jo. Tik tais tas momentas, bet labiausiai reikia tavęs. Aš mačiau, kai kalidoju, mačiau tas šeimas, kur iš tiesų tėvai užsiėmė daugybę reikalų, ten šalta tuose namuose. Atrodo prabanga viską, bet nu, vaikas alkanas, piktas ir zlus. Alkanas, aišku, ne fiziologiškai, bet dvasiškai išalgęs. Ir yra tokių, kur, kaip sakant, ten gal nepralobė, visa kita stengiasi, kiek gali tenai dirba, gal nedaug uždirba visa kita, bet tu matai tą šilumą. Tie vaikai eina nuo tėčio kelio ant mamos, nuo vieno kaklo ant kito kaklo, ir tu matai, kaip vyras su žmona pasišpilkuoja, ir tu žinai, šituose namuose gera. Šituose namuose yra nuostabu, gal biskir biedniau, bet iš tiesų, nu, kaip prisiminkim, Smetonos laikais, pokario laikais.
Ji būdavo ir 6, 7, 8 vaikai, kaip močiutė ir kiti pasakodavo, nu tikrai buvo biednysta, bet tos meilės dėmesio vaikam tada tikrai buvo kur kas daugiau. Ir tie vaikai užaugo šiltesni, jautresni, labiau suprantantys. Klebone, sakykite, šeimos visgi daugiau procentaliai skiriasi negu kad tuokiasi. Ką jūs galėtumėte pasakyti, ko tos poros šeimos nepasidalino, kokios tai yra priežastys, kenčia be abejo tiek sutuoktiniai, tiek ir vaikai? Todėl, kad viskas stato visgi daugiausiai ant jausmo. Ant jausmo. Aš tokį esu ir man jos radijai kalbėjęs tokią vieną konferenciją, grinai, kuo skiriasi seksas, erosas ir meilė. Ir meilė yra, kas meilė yra, troškimas kitą padaryti laimingu, net jeigu dėl to reikėtų aukoti savo laimę. Ir jeigu, pavyzdžiui, va, jūs mano žmona, jūs darot viską, kad aš būčiau laimingas, aš darau viską, kad jūs būtumėt laiminga ir kiek tada laimingų žmonių šituose namuose yra, mes abudu ir dar mūsų vaikai. Jie tada irgi džiaugiasi, kad tėvai, jeigu tik tėtis su mama pradeda pyktis, vaikam įtampa, baimė. Mes tai susitaikysim, o jiem nusės. Jiems jau įsidės tas saugiklis. Jeigu tik tėtis ir mama pakėlė balsą, atik vėl nesusijęs, atik vėl nebus namuose pragaras. Jau jie nuo pat mažens, taip sakant, jų organizme gaminėsi ten tos cheminės medžiagos, kurios, nežinau, stresinės. Viskas, jau jie nuo pat mažens šitą dalyką išsiugdo savyje. O jeigu vienas kitas supranta, išklauso, pasišpilkoja, tada viskas normaliai. Ir jau užmiršau, koks klausimas buvo. Dėl besiskiriančių porų. Iš tiesų, jie sako, va, taip sakant, o jie, man patinki tu, aš tau patinku, tai viskas geriau, dalytiškai, jeigu išbandėm, viskas atrodo neprastai, bet paskui atsibosta. O atsibosta. Tiesiog atsibosta, va, turiu tokį mašinos modelį, pabuvo atsibodo, suknelė pabuvo, madoj paskui atsibodo, viskas, kabinė į sieną, gal tavo nukai norės, jau bus tada ateis tokia mada, galės nešiot, viskas, bet dabar atsibodo, viskas. Į tai labai greitai, kadangi tu visai nenori to žmogaus padaryti laimingo, o nori komforto sau, nes erosas yra grinai egoizmas, apie seksą aš net nekalbu, tai vadinasi, paskui tai prasideda tada jau pretenzijos ir tada lengviausias variantas nesutapo charakteriai. Charakteriai niekad negali sutapti. Dažniausiai nesutampa. Tu ir yra žmonės įdomu, jeigu būtų du vienodi, tai ko gero, jeigu va kitas toks pats, kaip aš sėdėčiau, tai mes ko gero irgi susijęstumėm. Jis man būtų galų gale neįdomus, skurdus, aš viską apie jį žinau. O čia to ir yra įdomu, kad mes kuriam vien su kitu, nu, visai kitokį, naują savo pasaulį. Vieno vienokios idėjos, kito kitokios idėjos. Ir tai yra fantastika. Ir va, kai šitai pasidžiauna, tada be abejo, nes pasaulis ruošia egoistiškus patinus ir pateles. Jeigu jis ruoštų, būk duok Dieve, kad iš tiesų per etikos ir visas kitas pamokas būtų kalbama apie tą vyriškumo atsakomybę ir apie moteniškumo tą įsipareigojimus ir visą kitą, tai paskui, nu, rasi gal ir tie jaunuoliai ir jau merginos kažkaip visai kitą suprastų. Dabar, kadangi propaguojamas tik tais, taip sakant, seksas, laisvas, su bet kuo bile kai, bile kada ir bile kur, tai tada nėra ko stebėtis, jie paskui ištaško viską. Ir to jau šventumo, to nuostabumo nebelieka. Apie romantiką aš net nebekalbu. Čia jau. Tada romantika belieka tik tai suknelė, alkoholis, nu, žvakės, dar kažkas, tai, bet tai yra fonas, tai nėra tas vidinis. Kaip ir džiaugsmas, žinot, gali būti psichologinis, kurio aš manau ir šitas, va, kur iškeliavo tas aktorius Šopranauskas. Aš manau, to psichologinio jis turėjo, bet dvasinio ten jau buvo nyku. Va to vidinio egzistencinio džiaugsmo nebebuvo. Tai be abejo, tada jau viskas labai greitai subyra. Tai aš manau, kad ir santukai lygiai taip pat va, tie dalykai subyra. Klebone, koks jūsų požiūris į vietos pačios lyties santuką? Žinot, aš jums gal paskaitysiu Aristotelį. Nesaikingumas pražudo žmonės, todėl mes, graikai, esam pranašesni. Mes mokomės valdyti savo jausmus, mes mokomės santūrumo ir tai mus padaro stipresnius. Kai vyrai susijungia aistroje, jie pasiduoda geiduliams ir neugdo savyje tobulumo. Bet jeigu jie susijungia, kad apsikeistų žiniomis ir dorybėmis, tada jie gali pastatyti miestus, kurti valstybės. Taip sakė Aristotelis. Graikų laikais, kur tada iš tiesų ten irgi, taip sakant, vyrai, moterys, lesbietės ir homoseksualai ten buvo toks jau kaip ir beveik stilius. Bet mes puikiai žinom, kad per šituos dalykus
visos civilizacijos ir subirėjo. Būtent per šituos dalykus. Kai tik pradedi eiti prie žmogaus prigimtį, nu, neatsisuka prieš tave patį. Viskas. Nu, tugi pats save naikini, ne kažkas kitas, kaip ir nuodėmė. Tai nuodėmė, ką aš naikinu? Save. Nu, aš galiu, pavyzdžiui, ten jūs nužudysiu, bet ką aš padarysiu su savimi, aš jau įrašysiu, kad žudimas yra mano gyvenimo konstitucijos vienas iš punktų. Ir ta konstitucija paskui pasidaro grinai pragaro. Žudyti, išnaudot, plėšt, meluot, apgauti visą kitą. Tai va taip ir atsitinka. Tai va, bažnyčia iš tiesų sako, nes paskui yra ten tie visi povandeniniai akmenys, nes tie žmonės paskui homoseksualų ten tos visos draugystės ir visi kiti dalykai, tai yra visų pirmiausiai, tai yra liga. Tai yra psichinė liga, kurią reikia tiesiog normaliai gydyti. Yra aišku, Žiegždriai, kurie turi vienokią specifiką, Rokiškis kitokią specifiką ir pagaliau yra va šitos ligos, kurios jos yra tikrai normaliai gydomos, nes gali būti, kad žmonės ateina su tuo psichologiniu sutrikimu jau iš pat savo šeimos. Jeigu berniukas augo, pavyzdžiui, su mama ir neturėjo vyro šito tėčio įvaizdžio, gerai, jeigu turėjo trenerį gerą, kuris mokė to vyriškumo, arba dėdė kažkoks buvo dar kažkas, kuris, taip sakant, tą tėviškumą jame padėjo išugdyti, tada jame atsiranda vakumas. Ir jis tada savo visoj pirmiausiai draugystėje ieško, kaip būtent va čia Aristotelis ir sako, ieško, taip sakant, kito, ir tada paskui labai greit gali pasiduoti gei, du, lems. Tada seksas labai mikliai iššoka į šitą visą reikalą. Ir jeigu ten kitas tas partneris yra biskį prakutęs, moka, taip sakant, tam tikrų niuansų, tai paskui labai greitai suvedžioja. Man vaikų globos namų vaikai pasakojo tuos visus dalykus. Jie pasakojo, kaip labai greitai visokie ten dėdės tramtatam tuos dalykus, netgi kai kurie globėjai prasukinėjo. Pasakojo tokių dalykų, kur net, nu, žinot, paskui kelias naktis negali miegoti. Vieno nuo to siaubo, ką jiems, tiems vaikams teko išgyventi. Nu, kai ten Prancūzijoje ir kitur, visur kitur, Olandijoje, dar kažkur tenai, jiem leidė netgi vaikus įsivaikinti, tai 100%, aš nesakau 99, tie vaikai bus išnaudojami. Ir tai bus po priedanga, kad tai mes esam šeima, kad tai yra viskas normalu, kad tai mes taip darom ir va su tavim, taip darysim, tai viskas, ir tai bus, tai bus. Ir kas tai padarė? Kas velnės, kas priešai, vokiečiai, dar kažkokie užsieniečiai, ne, patys. Mes patys po tais dalykais pasirašom. Kažkada Einšteinas labai gražiai yra pasakęs, sakė, kai prasidėjo ten fašizmas Vokietijoje, sakė, aš pirmiausiai galvoju, kad sukils na visos tos valstybinės institucijos. Jos tylėjo. Tikėjaus, kad žurnalistai sukils. Deja, jie bijojo. Kurie nebijojo, tie buvo išnaikinti, buvo išžudyti, buvo išvežti. Ir sako, paskui liko pasirodo paskutinė instancija, kuri vienintelė prie šitą dalyką pakėlė balsą ir kuri sakė, tai yra, kad tai yra blogis. Deja, tai buvo tik vienintelė ta bažnyčia. Liūdna, bet sako, nei tos visos humanistinės institucijos, nei visos kitos, deja, jos užsičiaupė, nes tiesiog paprasčiausiai bijojo. Na, mes tiesiog nebijom, mes turim amžinai gyvenimą. Dėl to mes turim tą atsparą ir tiesiog, na, galbūt dėl to gerai, kad kunigai, taip sakant, na ką jie, na, jie šeimos neturi, tu jų negali pagazinti. Stačiatikius taip, jiem jau viskis sunkiau. Nu, mūsų kunigai važiavo į Sibirą ir nebijo ir ten vykdė. Va, tėvelis, Simaškai, jeigu būtų gyvas, jis galėtų tos dalykus pasakoti. Jeigu aš šiandien išsiplėčiau, taip sakant, na, žinot, duobę išsikas savo gali tik tais patys žmonės. Jeigu matėt filmą tokį apokalipto, tai ten kaip tik pradžioje ir yra kažkokio tai filosofo tie žodžiai ir yra. Jokios nacijos, jokios tautybės neįmanoma sunaikinti tol, kol jinai pati nesunaikina savęs iš vidaus. Tai va būtų gerai, kad mes patys savęs iš savęs nesunaikintumėm, kad net mestumėm tai, kas yra dora. Žodis dora kilęs nuo žodžio dera. Ką daro dora karvė? Ką daro dora karvė? Duoda pieną. Ką daro doras katinas? Gaudo peles. Doras uodas, ką daro? Jis normaliai dorai nutūpia ir siurbia kreuja, nes tai yra įrašyta. Jo prigimtyje, jis tam yra skirtas. Kaip gerai, kad būtų netgi šitoj, bent jau šitoj svarbiausiai vietoj, kaip šeima, mes iš tiesų tas dorybės savyje ugdytumėm. Tada rasi žinot ir to. Nu, patiems to džiaugsmo būtų. Tėvams, vaikams, tėčiams ir visiems kitiems, na, būtų tiesiog jo daugiau. Iš tiesų, tai būtų tada, na, stiprybė, ta oazė, nesgi šeima yra oazė. Šito gyvenimo sukuriuose problemuose, tragedijose ir visur kitur yra oazė. Tu pareini namo ir tu žinai, čia tu esi mylimas.